gali būti jūros be švyturio. Taip pat svarbiausias ženklas – kelias namo. Kad ir kas atsitiktų, svarbu, kad ta šviesa niekada neužgestų. Aš privalau pasirūpinti, kad švyturys visuomet rodytų kelią namo. Jis visada pirmas pasveikina, kai laivai grįžta. Žiūriu ir džiaugiuosi, nes vyrai vėl grįžo namo. Žinau, kad čia šiek tiek ir mano nuopelnas. Ir tai man didžiausias atlygis.